Sveiki, sveiki. Pažiūrėkime, kokia laukia diena. Dienos įžvalgos, dienos prognozė. Kokios nuotaikos, kokios energijos bus. Ir trys variantai. Beje, mano rankose runų taro. Labai gražios kortos. Ir pažiūrėkime, kokia gi diena laukia. Pirmas variantas. Antras variantas. Trečias variantas. Dar po dvi kortas kiekvienam variantui. Tai. Ir po patarimą. Ir trečiam. Pirmasis variantas. Trys lazdos, mirtis ir pentaklių pažas. Na, veiksmo energija ir tokia iš karto ugnies energija. Gana stiprios energijos, pasikeitimo, veiksmo, apsisprendimo metas atėjo, veikite ir bet kurioj srity, kurioj jūs numatė, galbūt planavote kažką iš anksčiau, galbūt jau svajojote arba jau tiesiog atėjo tokia situacija, kai reikia imtis veiksmo, nebegalima laukti. Va, ir jau jūs turite imtis ir imsitės veiksmo. Beje, tai bus veiksmas atsinaujinimo. Visiškai. Žodžiu, jeigu stovėjote krante, tai jūs lipate į laivą ir keičiate visiškai savo planus, galbūt jau taip ir planavote, bet visiškai bus pasikeitimas. Pasikeitimas energijose, pasikeitimas veiksmuose ir visiškai naujas kažkoks dalykas, galbūt nauja veikla. Galbūt santykių užbaigimas ir naujų pradžia. Ir tokiose jauno žmogaus energijose su gera viltim, geros pradžios viltim ir su geru nusiteikimu ir su viltim, kad viskas bus sėkminga, pelninga ir svarbu pradėti žingsnį. Nesvarbu, kad dar nebus kažkokio labai didelio pelno arba kažkokio rezultato, bet pradžia labai sveikintina ir iniciatyva labai sveikintina. Taip, pasižiūrėkim patarimą. Pasaulis, na žinoma. Juk jūs užkariausite pasaulį. Pradėję ir užkariaukite tą pasaulį ir, kaip sakiau, nuo mažų dalykų, nuo pirmo žingsnio prasideda sėkmė ir nuo mažų žingsnių apkeliaujamas visas pasaulis. Taip kad, jeigu tai verslas, tikrai pradėkite mažais žingsneliais, po trupučiuką, bet labai svarbu pradėti. Pradėti, viską atsinaujinti ir jūs tikrai pasieksite savo. Siekite savo tikslo, siekite savo svajonių ir pasaulis bus jums po kojom. Antras variantas. Kardų karalienė. 5 taurės ir 8 pentakliai. Na, čia labiau taip,
Kardų karalienė, jūs pati daugiau tokiuose aštriuose energijose, nusiteikus kovingai, šiek tiek ir savotiškai užsispyrusiai elgėtės, bet galbūt situacija tikrai verta šito. Bet žiūrėkite, pasekoje jūs liekate prie sudužusių šitų taurių, išgriuvusių 5 taurės. Aišku, viltis visada lieka, nes va dar 3 taurės neišgriuvė, dar jos pilnos. Jūs nusivylusi, jūs nepatenkinta jausmais, jūs nepatenkinta santykiais, stovite kaip karalienė išdidi, šalta. Ir vienintelė jūsų viltis yra darbas. Ir dėl to atsiduosite darbui, dirbsite įnirtingai ir atsidavusiai. Ir reikia dirbti taip. Tai va, tai darbas rytoj jums bus paguoda ir patarimas 9 lazdos. Na taip, darbas jūs apsaugos. Ir nebūkit pernelyg atvira širdė. Teisingai, jūs dabar kardų karalienė, tai tokia ir likite, išlaikykite, apsiginkite, apginkite savo poziciją. Jeigu reikia, atsiribokite nuo neigiamų žmonių, nuo žmonių su neigiama nuostata į jūs. Ir darbas, darbas, darbas. Darbas išgelbės pasaulį. Taip, 3 variantas. Kardų pažas, 5 pentakliai ir 5 kardai. Na kągi, čia sudėtinga iš tikrųjų. Pažas nelabai koks kovotojas, per silpnos energijos, galbūt ir pavargote, bet na, vis dar šiek tiek tempiate. Gal dar tas toks aštrumas, gal kažkoks konfliktas. Žodžiu, nėra nei pinigų, nėra nei sėkmės ir situacija sudėtinga. Taip, kad rytoj bus tokia sunkesnė diena. Pažiūrėkime, kas čia patarimas. O, patarimas magas. Bet jūs žiūrėkite, kokia šauni mago korta. Jis rodo pirštų į dangų. Ar čia gerai matosi? Jis rodo pirštų į dangų ir ten tarsi vaivorykštė, tarsi runa mago. Magas įžvelgia, magas mato viltį, magas turi gerą intuiciją ir supranta visą situaciją. Tai jūs tarsi magas įvertinkite, kritiškai įvertinkite savo poelgius, savo situaciją, kas atvedė iki tos situacijos ir kaip galima būtų iš jos išsikapstyti, ieškokite sprendimo būdų, elgitės išmintingai, gudriai, tikrai labai svarbu gal netgi ir magiją pasitelkti, galbūt ir magija čia gali pagelbėti. Tai va, ir nenuleiskite nosės, nenukabinkite, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą, tai tiesiog įvertinkit, kad kiekvienas sunkumas yra pamoka ir kiekvienas sunkumas užgrūdina, tai tikrai nėra padėties bei išeities ir būkite rytoj kaip magas arba tą dieną, kurią pasirinksite čia šitame būrime. Tai va, gražios dienos ir sėkmingos dienos. Iki.